kino pasaulyje, kaip atsidūriau. Nuo 5 klasės lankiau foto video būrelį ir visą laiką galvojau, kad būsiu fotografas. Nes mano tėtis yra fotografas ir 10 klasėje pirmą kartą į mano rankas pakliuvo videokamera. Ir nuo to laiko pradėjau filmuoti ir po truputį vis linkau labiau link video dalyko. Ir atėjo 12 klasė, reikėjo rinktis, ką pasirinkti, fotografiją ir video meną, tai nebuvo klausimų ir pasirinkau video sritį. Tai įstojau į Muzikos teatro akademiją, kino ir TV operatorius. Akademijoje mokėmės ir dokumentinio, ir vaidybinio kino, bet man labiau kažkaip vis linkstu prie vaidybinio kino. Ir toks vienas rimtesnių darbų buvo, tai kai baiginėjau Muzikos teatro akademiją, tai padarėm su gerbiamu režisierium Andrium Paškevičium vaidybinį filmą Senelis. Tai čia toks buvo kaip operatoriaus diplominis. Aš rašiau scenarijų kartu su Andrium, aš buvau operatorius to filmo. Tas filmas laimėjo berods Latvijoje. Arsenalas yra toks festivalis, tai kaip geriausias Baltijos šalių trumpametražis filmas. Tai va, po Senelio iš karto buvo toks knygnešys filmas. Lietuva yra širdyse, o ne rankose. Baigtų čia man miško kiškius juokint. Saugok Dieve nuo karo, maro, bado ir maskolių. Po to buvo trečiadieniais trumpametražis. Kas dar? Rendezvų vaidybinis filmas, Našlaitynas dokumentinis filmas. Paskutinis buvo Su Dievo žiaurus pasaulį, vaidybinis su Andrium Paškevičium. Mes už Lietuvą vasaros filmas. Ir pats paskutinis, tai Plaukikiai. Ką tik grįžau iš vieno didžiulio Rusijos projekto, taip vadinamo kino pojezd, kino traukinys, kuris truko visą mėnesį Rusijoje. Dalyviai yra iš visos Europos. Šį kartą buvo iš 15 šalių. Viso 24 suskirstyti visi dalyviai į 7 grupės. Kiekvienoje grupėje yra po 3 žmonės. Operatorius, režisierius ir garso režisierius. Kiekviena grupė gavo temą. Tai vieni darė apie Rusijos žiemą, tai buvo mūsų tema. Kiti darė apie Rusijos meškas, kiti darė apie Rusijos Lada automobilius, kiti apie Rusijos moteris, kiti apie Rusijos pirtis, kiti Rusijos sielą. Ir dar vieni darė apie filmą apie mus, making of-ą taip vadino. Visi šitie filmukai yra maždaug po 10 minučių trukmės, kurie sudarys vieną didžiulį filmą, kuris bus siuntinėjamas kino teatruose, festivaliuose. Mūsų tema buvo Rusijos žiema. Aš turėjau italę režisierę ir garso režisierių Henry iš Prancūzijos. Mūsų visi filmavimai vyko lauke. Tai vien tai yra didžiulis išbandymas, kaip operatoriui, kaip visai kūrybiniai grupiai. Mes daugiausiai filmuodavom abstrakcijas, žiemos abstrakcijas, abstrakčius vaizdus susijusius. O režisieriai pabandė tokiu kitų kelių visą filmą padaryti, tokiu eksperimentiniu, galima taip sakyti. Filmavom labai daug interviu, bet tik tais garsą. Ir naudojame mažas istorijas iš voice-overių ir dengėme vaizdais tomis abstrakcijomis. Ir iš tų mažų istorijėlių susidarė tas 10 minučių filmukas. Lietuvoje realu pamatyti šitą filmą, bet kaip visą filmą, kaip Cinetrain. That's it. Pati Rusija mus kaip tarptautinius žmonės tai priėmė labai draugiškai. Nuvažiuodavom, tarkim, į Murmansko miestą, tai ten visa valdžia suvažiuoja, ten meras, visa kita, visi džiaugiasi, stalai nukloti, vaišės, degtinį, labai išskeistom rankom priima, nes visa žiniasklaida, visa Rusija žinojo, kas mes, kur mes keliaujam ir visi sekė. Labai didelis dėmesys žiniasklaidos. Tu atvyksti į naują miestą ir tu nieko apie tą miestą nežinai, turi susirasti, kas vairuoja Lada automobilį, kas turi pirtį ir kiekviena grupė atvykus į tą miestą taip išsiskirsto pagal savo temas ir vėl visi sutinkam po to traukinyje. Kiekviena komanda realiai, pats režisierius turėjo būti kaip ir prodiuseris. Po tokių stovyklų, vadinamų workshopų, tai Lietuva ir visas pasaulis dar labiau sumažėja, nes kai su tiek skirtingų dalyvių susipažįsti iš viso pasaulio, tai Lietuva labai maža pasidaro. Tai kaip ir susidraugauji, galbūt galėsi dirbti ateityje su tai žmonėmis. Visi 24 dalyviai susitikome mes Maskvoje. Iš ten pajudėjome traukiniu į Sankt Peterburgą, tada pajudėjome traukiniu į Murmanską, patį šiauriausią miestą, kur diena trunka 3 valandas galbūt, šviesa, nes ten poliarinės naktys. Ir tuomet nuo ten per visą Sibirą leidomės iki Tomsko, Kotlaso, Irkutsko ir tuomet Baikalo.
Tai visuose šituose miestuose mes praleisdavom maždaug po 3-4 dienas, kur ir vykdavo visi filmavimai. Traukinys buvo tik transporto priemonė tam tikslui pasiekti. Pabaigoje Baikale mes praleidom 4-5 dienas ir iš ten jau sėdome į traukinį iki Maskvos ir tada prasidėjo montažas traukinyje. 4 paras režisieriai sėdėjo prie savo laptopų ir pradėjo didžiąją darbo dalį. Po to atvažiavome į Maskvą, dar keletas dienų montažui ir įvyko premjera Maskvoje. Visas šitas filmas atspindi tarsi užsieniečių požiūrį į Rusiją jų akimis. Turėjom techninių problemų. Tarkim, visi filmavome su fotoaparatais ir mes, kadangi daugiausiai laiko praleisdavom lauke, tai mes turėjom daugiausiai problemų dėl šalčio. Užšaldavo fokusas ir negalėdavai sufokusuoti į žmogų. Tiesiog ryškumo negalėdavai suvesti. Arba, tarkim, tepalai stovė užšaldavo ir tu galėdavai labai lėtas panoramas daryti, nes viskas užšaldavo. Iš kurioziškų įvykių galėčiau pridurti paskutinę dieną prie Baikalo, tai visi dalyviai pasiryžom šokti į eketę. Tai buvo -20 kažkur šalčio lauke, išsikirtom eketę. Atvažiavo pirtis ant ežero, visi sulipom į pirtį ir tada visi 17 maždaug dalyvių sušokom į eketę. Ką dar čia pridurti galima būtų? Ateikit į premjerą, Plaukikės premjerą.